Tai aš esu minėjusi, kad mes iš tikrųjų turime daug tokių tuščių vietų, ar ne, jo biografijoje, Simonas Karčmiras. Mums yra žinoma, kad būdamas vaikas keletą kartų atvažiavo iš Varšuvos pas savo senelius iš tėčio pusės į Dieveniškes. Tai nežinia kokiais tikslais, bet aš manyčiau, kad didelio miesto vaiką paprastai tėvai siusdavo į kaimą, jeigu turėdavo galimybę dėl tokių sveikatos dalykų, ar ne, kad pabūtų gamtoje, kad pabūtų pabendrautų galbūt su šeima, tai mes tikrai priežasčių nežinau, kodėl tas vaikas būdavo Dieveniškėse, bet tai visai natūralu, kad vaikas vasaras leidžia pas senelius kaimą. Nu, ta prasme, tarkiai ir mūsų vaikystėje būdavo toks. Tai va, praleidus tas kelias vasaras yra išlikęs toks labai gražus pasakojimas apie tai, kad jau tada gerai piešė ir savo piešinius mainydavosi saldainius. Simono Karčmaro unikalumas ir yra tame, kad pirma, jo įkvėpimo šaltinis ir vieta yra Lietuvoje, Dieveniškėse. Jisai šito niekada neslėpė ir sakė, aš vaizduoju savo vaikystės štetlą. Ten gyveno jo seneliai. Jeigu taip skaičiuoti metais, tai vaikystė ir buvo ta iki mokyklinio vaikystė praleista Dieveniškėse. Mes ten būdami ir po tiekos metų pirmą kartą išvydę jo darbus, galime sutikti ir pasakyti, o šitie vaizdai, fone, ar ne, tai kas įtraukta į jo paveikslo ir pasakojimo siužetą, o tikrai, tai Dieveniškės. Kaip jis gyveno Varšuvoje, kuo gyveno jo tėvai, kaip jie gyveno ir panašiai, mes nelabai ką žinom. Iš tikrųjų, negaliu pasakyti, kokią mokyklą jis ėjo, pavyzdžiui, ar ne. Ar jie buvo religingi žmonės, ar nereligingi, šito mes nežinom. Netgi jo sūnus, Natanas, iš tikrųjų, mums nelabai ką yra papasakojęs, galbūt dar atrasime, ieškodami kažkokio tai dalykų. Ir vėlgi, žinom, kad Varšuvo jau, kada jau nebegrįžta, tada mokėsi meno mokykloje. Kokioje dabar irgi reikėtų pasižiūrėti, nes Varšuvo vis tik tai miestas didelis atrinkti, kokio lygio toje mokykloje. Ar tai buvo piešimo, mes, pavyzdžiui, žinom, kad Vilniaus ar ne mokykla buvo labai stipri, nu, tarkime, panašiu laiku. Tarkim, tai apie Varšuvą, tai reikėtų dokumentų kažkokio arba pasižiūrėti, kur jisai mokėsi, kiek laiko jisai irgi nežinom. Bet žinom, kad tuos mokslus kažkokius Varšuvoje baigėsi. Tada, kada šeima nusprendžia išvažiuoti į Prancūziją, aš manau, ten būtų ambicijos tapti, nu, aš nežinau, koks kareivis nenori tapti generolu ir koks jaunas dailininkas nenori tapti genijum, ar ne. Tai Paryžius, tai svajonių miestas, meka dailininkų, tai aš manau, kad Simonas Karčmaras turėjo visai didelių ambicijų, galbūt važiuodamas į Paryžių tapti ir to dailininko, ar ne. Jeigu mes orientuosimės į tą dalyką, kad šito krašto žmonės tenai buvo ne tai, kad pabaigė konkrečią mokyklą, bet kad jie buvo toj aplinkoje, toj terpėj, augo, ūkdėse, ar ne, ir panašiai, tai vis tik tai yra klaida teikti, kad jo kūryba nutrūko karui, prasidėjus jo kūrybinis kelias, nutrūko susikūrus šeimą ir, to prasme, dėl paprastos labai tiesiog priežasties pinigus reikėjo uždirbti, ar ne, išlaikyti šeimą. Tai jis panašu, kad meta. Kiek jis eskizavo, kiek jisai darė, kažkokiu tai dalyku yra neaišku, bet aš to esu minėjusi tą tokį faktą, kad kai jisai atvažiavo į Kliuonsur Indre centrinėje Prancūzijoje pasimti savo sūnaus po slapstymo, jis atsiveža įrankius, teptukus, ar ne, ir nutapo tą kiemą, kuriame, tai vadinasi, nu, vis tiek žmogui, kuris šitiek rūpesčių, čia karo žmona Aušvice buvo, sūnų reikia prisivežti, nu, tai vadinasi, turėjo būti labai svarbus tas, vat, kad jisai partizanaudamas, gal darė eskizus kažkokius, nes vadinasi, turėjo priemonės, ar ne, tai vadinasi, jam buvo kažkaip svarbu įamžinti savo ranką, tuos dalykus, nu, žmonės meta menus paprastai, kai gyvenimas smarkiai užspaudžia šiaip jau, tai matyt, vis tiek tie menai jam buvo svarbus ir jis kažkiek tai to darė dalykų, ar ne, ir tada yra tas tarpas iki to laiko, kai jie išsikelia iš tikrųjų į Izraelį, kai jis įsikuria Sfate menininkų kolonijoje vadinamoje, tai yra miestas, kuris žinomas dėl menininkų kolonijos. Ir tai yra tas laikas, kada jisai baigė savo biznį dėl priežasčių irgi priverstas dėl alergijos akims, ar ne. Man tik tai vis tai labai keistas tas faktas, kad jeigu žmogui yra alergija akim, tai piešti ir tapyti irgi atrodytų
yra sunku. Ir aš kartais pradedu galvoti, kad galbūt jo manieros pasirinkimas, ta prasme, turėjo irgi nu, tokį impulsą dėl to, kad jis galbūt nebegalėjo taip gerai matyti, arba dailininko akis yra svarbus labai dalykas, ar ne, matyti, bet nori tą daryti, tą daro ir pasirenka manierą, kada jaučiasi tokiam nu, santarvėj su savim. Tai va, tai didžiausias jo tas aktyvusis periodas, kiek mes žinom, yra būtent Svato mieste ir mes šnekėjom apie tai, kad tie du atraminiai jo tokį dalyką iš štetlas, kodėl štetlai, ne štetlas vadinam parodą, ar ne dėl to, kad ta prasme ta vidinė struktūra, kurią jis turėjo kaip štetlo, kaip mini pasaulio visatos modelių, tai jis nevežiuojasi Dieveniškių, Varšuvos tokį, tai kas pas jį vidu yra ir per jo paveikslus jis atsiskleidžia, pasirenka temą, tapyti vaikystės prisiminimus ir kažkokiu Šolomo Aleichemo skaitytų pasakojimų ar ne kažkokį tokį mišinį ir rodo paprastą žmogaus gyvenimą. Gamta, kraštovaizdis, šviesa yra tie patys šiandien prieš 100 metų, prieš 300 metų, nu daugiau mažiau. Nors sako, kad Vilniaus krašte aname šimtmetyje buvo 2 laipsniais šalčiau. Tai, bet saulė sukosi taip pat, mėnuliai tekėjo to pačiu ritmu, dylo ir pildėsi augalyje. Na, tikėtina, kad vieni miškai žėlo, kiti nukirsti, bet šešėlių žaismas, šviesų žaismas liko tie patys. Tai tai, kas galimai sudaro paveikslų foną, spindėsi. Troba. Namas, pastatas, jisai labai nu, turi stiprų ryšį su vieta. Tai jo darbuose chatų namų išdėstymas rodo gatvinį kaimą. Tai čia atpažinimas įvyksta tai, kad jisai perkelia tą gatvinio kaimo momentą į savo darbus. Tai reiškia tai, kad mes tapatinamės jo būtent, jis neturėjo galimybės kitur gyventi gatviniame kaime, vadinasi, jam taip liko įspūdį. Ar ne, jisai perkelia tą chatų tvarką tokią. Taip surikiuotus namus, ar ne. Dabar šviesa. Tai apie šviesą mes sakom haor, hebrajų kalbų reiškia šviesą, ar ne. Ir tai yra ne tik tai paprasta šviesa, bet ir dvasinė šviesa, ar ne. Tai šviesa, kodėl mes ant to šviesos, kaip tai prie to šviesos temos priejom. Tai ta šviesa, kai aš pasiloną važiuodavo į Dieveniškės vis pasitart, mes ką nors ten pagalvoti, paorganizuoti, padaryti važiuodom, tai tu matai, kaip keičiasi, ar ne? Ir tada, kai man porą metų teko pavažinėti pasilonai tas Dieveniškės, aš supratau, kad tai yra Simono Karčmaro paveikslų šviesa. Iš tikrųjų, man labai aiškiai atpažįstama yra. Tai va, ta šviesa, jinai būtų toks vienas iš esminių jo prasme, skiriamų ženklų. Jis nėra unikalus tuo, bet jis yra įdomus tuo. Tai, kad tu atpažįsti dabartinės Lietuvos vietovę štetlą, kuris buvo lygiai toks pat, nors jis pakitęs yra, bet prieš šviesą jisai sugrįžta. Ar ne? Ir jis pasakoja istoriją. Jau tada pridedant detales namus, žmonės, papročius ten ir visus kitus dalykus. Esminiai tokie, sakyčiau, siužetai, tai yra ir šventės, ir žmogaus kasdienybė. Na, visa tai, kas iš žydo gyvenimo išbraukta, ištrinta, išimta, negali būti religingas tu žydas ar pasaulietiškas, būdamas kažkurios šeimos, genties dalimi, tu vis tiek tai išjauti. Nes kažkas palaikys tavo šeimoje tradiciją ir bus šabo vakarienė, tuomet vyks visos šventės. Nauji metai, Chanuka, Pesachas, Purimas, na, žodžiu, visa tai, kas būdinga metų ratui žydo gyvenime, tą galima elementais arba ištisiniais siužetais rasti ir Simono atvaizduotose Dieveniškėse arba Simono atvaizduotame štetle. Jis yra vienintelis litvakų kilmės dailininkas, kuris yra taip nu, detaliai, kaip galima, negali taip sakyti, bet taip išsamei pritapęs štetlo vaizdų.
Mes turime rašytinių šaltinių, mes turime nemažai pasakojimų, vizualinių dalykų, mažo miestelio vaizdų, mes vaizdavime neturime. Tai va čia yra šitos kolekcijos vertė, pagrindinė vertė, man atrodo. Ir mes esame laimingi, kad jinai pravažiuoja Lietuvą. Nes negalėjo būti pamiršta, negalėjo likti Izraelį, negalėjo į Lenkiją išvažiuoti lygiai taip pat sėkmingai. Ir atpažinimo momentas nebūtų įvykęs. Simono darbai savo šviesumu, savo gyvastimi, ta tokia gyvata, jie iš anksto tau neprimeta liūdėsio ir skausmo, neužgožia tavęs baisiais vaizdais. Aš manau, čia yra didžiulė dovana ir Lietuvos meno istorijai, ir šiandieniniam žiūrovui. Man yra labai svarbu gatvinis kaimas, aplinka, šita visa, ar ne, ir tai, kad yra su kuo tą patį koreliuoja tie dalykai, va ta prieš 110 daugiau metų buvusi aplinka, ir mes galim palyginti, kaip matė žmogus tada, kaip atrodo šiandien Turgaus aikštė. Sinagogos nebėra, pas jį yra. Karčmaro kolekcija praturtina visą šitą litvakišką mūsų meno paveldą, meno pasaulį, prideda. Nes dabar yra tas dešimtmetis tikriausiai, kai daug dalykų pravažiuoja Lietuvą. Atrandami vardai, atrandami darbai, išgirstam pavardes, kurių niekada negirdėjom. Tai čia tokia dar viena istorija tikriausiai. Galų gale kažkaip sueina tie keliai ir žmonės, na, net nežinodami vienas apie kito egzistavimą ima ir susitinka. Ir pasirodo, kad jiem pakeliui. Tai Simonas į Deveniškės sugrįžo, žinoma, vienareikšmiškai per savo sūnaus judesi, pastangas. Bet kiti žmonės, kurie sutiko Nataną ir suvedė su manim Deveniškėse. Tai irgi tam tikrų atsitiktinumų dėka, bet vėlgi, jeigu nebūčiau ėjusi tuo keliu, ieškojimų keliu, Deveniškių, tikrųjų Deveniškių ieškojimo keliu, tai tikriausiai nebūtų nutikę. Ir netgi galimai nebūtų grįžęs Simonas darbų pavidalu į Lietuvą ir į Deveniškės. Na, būdamas neatpažintas, kaip sakyt, neįvietintas, jis pačioj pradžioj irgi muziejininkams nepasirodė labai jau toks įdomus. Ir užtruko Natanas, kol rado tą kelią į Lietuvą. Tai galim pasakyti, kad turime trijų žandrų darbus, tai yra medžio raižinius, litografijas ir tapybą. Ir aš nežinau tikslaus skaičiaus, dėja, aš jo nežinau, bet žinau vieną dalyką, kad maždaug pusę darbų dabar yra Lietuvoje, dar pusę turėtų atvažiuoti iš Izraelio, mes tikime šitos vasaros pabaigoje sulaukti naujų darbų, pakol kas daugiausia tapybos, bet žinom, kad yra litografijų. Rečiausi ir neturintys duplikatų darbai yra medžio raižiniai. Čia yra tas, mes negalim sudėlioti, kai tu sakai, apibūdink kūrybą, aš negaliu tau šiandien dienai pasakyti, ar raižinius pirmiau padarė, ar padarė tapybą, ar Turgus nutapytas 10 metų vienas skirtumų su kitu turgum, ar jisai tą vasarą Turgus tapė, mes šito nežinom, va čia yra toks irgi, bet tai yra toks įdomumas, kad tu gali žiūrėti, analizuoti ir galvoti, kaip čia buvo. Yra paslapties jame dar, tokios paprastos paslapties, kad daug ko nežinom. Tai mes turime visai įdomius darbus, įdomią dailininko menininko istoriją. Ir dar kartą džiaugiamės, kad jie sugrįžo į Lietuvą. Sugrįžo tas toksai, kabutėse sugrįžo. Jie atvažiavo į Lietuvą, nes jie niekada nebuvo. Ilona sako, jie nebuvo Lietuvoje, kad būtų galėję sugrįžti. Tai jie atkeliavo dailininko ir jo žmonos parėdimu. Jo valia tokia buvo. Natanas sūnus vykdo paskutinę tėvų valią. Ir labai įdomi ta valia, nes su Lietuva daug sąsajų nebūta. Daug stipresnių dalykai vyko kitose pasaulio vietose. Tai man šitas aspektas irgi visada labai įdomus. Kodėl čia? Reikia pažinti Simoną. Jį žiūrėti, stebėti ir tai padės domėtis. Jau galbūt kitaip, nuspalvintai, su judesiu, su gyvybė. Prarastų
štetliškų bendruomenių gyvenimų, kas iš tikrųjų buvo nušluota nuo žemės paviršiaus. Kas ir palaikė likusius gyvuosius arba kažkuriuo tai tarpu emigravusius giminaičius vis grįžti ir grįžti prie ištakų, prie nepapasakotos istorijos dalies. Nes jeigu mūsų karta, mano karta, sakykime, kai ko iš savo tėvų senelių neišgirdo. Gyveno po geležinio uždangą. Vieni pasakojo, kiti nepasakojo, dauguma nepasakojo. Dauguma buvo išmokę tylėti ir nieko nepasakoti. Niekada nevėlu pradėti kalbėti, niekada nevėlu pasižiūrėti, atsiverti tuos puslapius ir tų puslapių iliustracijoms turim štai puikius pavyzdžius.